Sve i kibis više nije što mojeme konta sa Global Offensive, daju na židimu ka. Jer... Na ka, ale imam davaj šita. Va buďan tešin ne opa sa kita. Žeđeme se u Gustelio, Rafixu, Landovu, kip kad prvite karta matite. Jer... Visi bjegaj mi bjet, pa se sveikin. Labi dien. Labas vakaras, brangieji. Tai štai taip su tokia gidelė pradedam šią vakarą. Rusijas? No, Rusijas. Urku, šaltas vulfukas, jau tvoje mat. Jau tvoje mat. Žie botą turi. AFK pas jūs iš vienas būdau. Sakai vienas. Ne. Ai, pende. Krovėjau brokų pusę maišo, papriko stasę pridėjau. Ar kito jau sako, eik to nachui. Nu. Žė, davai biškį. OPC. Einu pašykt. Laiko pabaigt valgyt. Aš einu į B. Ei, nu, taip visą laiką. Neįžiūrės, neįžiūrės, bet... Bus B kaip visą laiką. Jo, B pareina. Sakau. Einam, einam. Pakirto. Dviem yra po minus bent tris. Neblokuokite! Aš bambą įrėjau, bambą įrėjau. Bambą įrėjau. Lėsiu šortą. Jau. Malačiai. Aš dabar lagų. Ты уже за моим пенчем все. А если у СЛК бусы, мне кроме их сюда убил. Да. Ашки треса лапа и свим меда. Да и батер, аж бачи без АДБ. Еще есть АБ, короче, кикинг замок. Куда сегодня за кем бусы? Ну ты его? Ты тупик там. Рамей. Марты. Головал порушенчик. И рвел, вену жоджи мало, сто тиглу. Рвел? Но. Продом медиа. О, 300 спауна, давим. Андер пасы, я нам бомба саугат. Окей, ляст андер пасы медиа. Саемка минус 41. Пока ира. Шауно, лобай шауно, гражо, милю. Ричарды, кип че ира, кодел су мама не сутере? Давай, сей дару, сей нахуй, Ричардель. Kas jį darosi? Jau daugiau atsakysim, kas jį drug drokiai. Man reikia. Išgertų. Taip. Tai tu dabar? Į kalėjimą įsodintų. Visus į kalėjimą pasodintų. Bet ką. Tai tu supranti, kad tave į kalėjimą pasodins, jeigu tu mamą muši? Čia šitą b****. Ką čia, tai šilbė b****. Kokie pas birutė atainas, jūs žinojate? Man reikia 10 000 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
Ir ką tu su jais veiksi? Savo namus apstrojusi. O tai ko motinai akį šiandien davėjai? O ką aš žinau? Ne mano reikals. Svarbiausia, kad aš jį buvau susitikęs. Ai, va, kaip tu taip mokė viską. Ne, rimta, aš žinau, kur jis gyvena. Boosting, jo, jis Kaišėdoriaus gyvena, čia mano pažįstamo kaimyno. Ne, jis ne Kaišėdoriaus. Kaišėdoriaus, jis sen. Vaik ten, man. Prasim, čia atėna. Dabar šok, dabar užšok ten. Ai, tu mahui, tu savo skersą, ne visai. Padėk! Ša. A. Ai, tu savo. Bet visai būtų nušovę, nes kulkų būtų pridurti. Viskas gerai, maudė.
reikėjo bandyti nusisukt kampu į sieną ir kol jie išsibėgios, defusint. Aha. Taigi dinamikai mes darėm eko. Kaip tave dinamiką vadinti ar sajajinu? O, Laurai, sveikinu Maga 1. Tu esi jau senai Maga 1, žiūrėjau. Nu, Maga 2 buvo. Kągi, tu čia? Ai, atsiprašau. Maga 2 buvo tas Leksičių. Aš baisiai senai Maga 2 buvo. Ejo. Medė ir... Torta, ble. Kai mes praeitą laimėm, aš dar rankidžiau, nu. Aik, tu nakui. Ledė, rūmė. Bomba underi. Just save that plan. Du medė, du to boksai. Ša. Tu žiūrėk bomba, Laurė, ten niekas nėra. Kurva, šortai. Taigi jie underi buvo, tai mane nušoti šortai. Ten tik vieną bombą. Greitai, Laurai. Greitai. Nu tai ką tu šaudai? Violetini. Trink cestą davai. Ramiai. Lauk, kol bombą jums į sandarį. Bombą sandarį, nepuši. Matėkit, kai greiš šaudyt. Smokysai, žemai jau. Oooo! Ko jūs man čia pysat, protų išpysat, džiūs. Bet jis nesureagavo, jis tave matė, jis nešovė tiesiog. Duk mano vabą. Nu supranti. Nori? Mhm. Galiu duoti. Blet. Blėkos. Dar kartą. A. Eik pasimsę lapusą. Da, to smoke. Pridengs. O, yra žmogus. Ir pelieba yra. Wonderį padėk. Padėjau. O tu tą midą nuėmė, Deivai? Taip. Tai jie įsibė, jeigu jau midą buvo randyti. Baja, nie kurva. Oho. Triple boxe, tai ką po kraštė. Po dešinę, geltonas. Kaip tu nakui, ar aš kurva aklo šiandien? Kur tas? Aštuonios, aš pijam. Lol, nežinau, karma ir scopint ir defusint. Aš jie nežinojau. Karim, tai pažiūrėk. Pažiūrėk, net šaut gali. Ant rytoj jau sako, reikia nakai. Ei, randomčiuk. Dar vienas vapas yra, jį nori pasiungti. Laurė, yra vapas. Jau manęs nereikia. Čia nieko nėra, konektorių. Tai yra už man. Pareina. Nu, shit. Žinai, kaip rusiškai ryp parašyti dėl bojau. Ša! Ai, iš kur žinuoju? Girdėjau jau. O, dar du likė. Ir kitas ten, man rodas. Užteks man to laikas į short. Fuck. Ai, tu savo. Būtum išdefuzinęs į kitą turėtum. Tai kad akolo aš jį pasimčiau, tai dar žinai. Panėtina. Neda, aš jį kartą. Aš B. Aš irgi bejegas paimsiu Gustavą. Aš buvau chronometro pasijungi. Kas?
chronometrą buvau pasijungę. Nu, kam tau esi? Kai padėt bombą, visą laik žiūriu, kiek laiką lieka. Ir kiek buvo likę? Iš kur, kurva, tie čiteriai, nakui, bibėjai? Vala, praeitą geimą kerinau, šį geimą 1-1-9. Pėdaras! Eik tu savo. A, eina. Pareina. Tu dėmiai nematei? Tu midė, blė. Vienas su prekėdės, kitus dėžių. Under. Under yra. Vienas prie dėžių. Kur, va, kur ta jamka su pista? O. Kapok, tu kapok, tai padėk. Viską pats. A, buvo paukas, tai avapas paskutinis. Opa. Lucky. Dar ką. Du rampai. O, vienas sandwich. Čia visi esu lindę. Pralas, nieko nebėra. Sandwich, o ne pel... Saitė vienas, minus 52. Nice. Nuilio, man viena liko. Man 12. O! Nice. Vėl 4 kilai. Bet tu nežinau, ir lucky. Po dešinę, Deivį. Žinau, žiūrėk langą, ačiū. Deda B. Kar. Aš kurva nulis išėti. Nice, dėkui. No scope, kurva. Atrak! What? Laukit už dėl. Šortė! Defuse! Eik tu savo. Duok man defuse, ką tu? Nėra laiko! Eik tu šignon. Neim kava, paneim kava. Paim, man duosiu, aš tau jam ką galėsiu duot, ar pinai, tai ką tu norėsi. Paim. Va ta, va. Ir išmesk. Išmesk man, nu, čia, va. Ką tau nupirkt? Duok kava, pa. Bet suskina, aišku. O taip gražiai stengiamės. Aštuom skoro. Davai, parušinam B, na. Dabar važiuoju, aš atsakau, mes va liksim. Mes va fucking, aš vienas liksiu ir turėsiu išglušinti ir aš neišglečinsiu. Laurė. Nebemėtik tu ten jau. Labo, vandėlė važiuos. Auk, nelys dar. Einam, gustas praėjo, varom į B. Viskas. Dar vienas yra kažkur ant šorto gal. Nematau, kur ant ko užkliuvau už šio. Kai čia ne vapas. Ateina pas save. Dar vienas saitė.
Yes, lygiosios. 50-50. Ba, palaukit. Gal ten toks kaip aš, ai ne, čia tas naja. Jungle, sak. GG. Ačiū dievui. Gal dar ranku pas laurę. Ne, kur to. Bet 9-1 skoro, karočiu. Malai. Kairiau, Davy. Oho! Kaip čia apibėgo mane vienas. Yra midė. Gal mano vapa yra. Davai, du, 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 vienas kitchen. Kitchen. Midė bombai. Kairėksi. Nebėra kičio. Tai bus įsigina. Nu, Davy, du ant vieno. Tu! Ai, galvą nusiskus! Taigi midė.